čia rimtai? Vis tik. Apie ką? Kad ruošitės vaikintis be globė? Jeigu kas bus negerai, kas nors bus ne taip, kažką pajusim, tai neforsuokim. Sutariam? Susigriausias gyvenimo vaikai. Neatrodys net, kad tai jūsų vaikas. Kad darai klaidą. Susipažink čia, Tomas. Kaip galvoju. Čia sėkmė nežabota, parašyta šitas trekas. Čia jums. Kas čia pavaizduota? Savyžas. Jokauji, čia tik žmogus. Savantis kreivas. Jis sudaužė mano telefoną. Ta, čia nuvoj pats iš... Ką tu čia darai? Apie kamerą. Tėvui pranešė. Einam. Gal pabaigsi? Gal pabaigsi? Sėsk į mašiną. Sėsk į mašiną. Aleksandrai. Saša. Tu žinai, kad tu tiesiog pavogai mano piniginę? Aš viską žinau. Ne tau vakare teks grįžti į vaikų namus. Aišku? Saša. Gal su ligom. Saša. Saša. Tėvai alkoholikai. Saša. Korėkiai. Mes jį pametėme. Gal draugų mieste turi, arba daiktų kažkokių susimų turėtų? Jeigu iš vaikų namų, tai būtinai turi apsivogti. Saša? Labiau apsimoka mergaitė būtų vaikų namuose, nes esu slav paimu. Juoda orkidėja, Saša!